Visų pirma, džiaugiamės pergalę, tolimo kelionė, žinot, nuo Vilniaus 300 km, tai visuomet yra linksma grįžti, kuomet laimi tokias rungtynės. Tai, bet aš jos nėra atsitiktinės, antra pergalė, matom, kad kryptingai dirbame, turime savo tikslus, kryptingai dirbame ir kuomet vėl, ką minėjau praeitą kartą, kad kuomet vyrai koncentruoti, kuomet darom savo darbus aikštėje, tai viskas pavyksta, tai šiandien irgi sužinėjom ganėtinai koncentruotai, aišku, tie greiti įvarčiai antrą kelnį tikrai palengvino visą rungtynių eigą. Vienas iš tų, aišku, buvo nepraleisti įvarčio, gaila, kad praleidom įvartį, bet kaip ir visose rungtynės, aš manau, yra kur tobulėti ir matom, kad potencialo turi mušti įvarčius, antras rungtynės sužinėm geriau ir gynyboje, tai tikrai turim potencialo. Aišku, dar džiugina, kad šiam tokiam tvarkaraštį mūsų glaustame irgi, kad tikrai vyrai išlaiko koncentraciją, tikrai atrodom energingai, kur norime būti tos erdvėse, tai tas džiugina. Ir ką, manau, tie greiti įvarčiai antro kėlinio pradžioje nulėmė rungtynių baitį ir esam verti šios pergalės. Būtent tos tris greitus įvarčius paminėjote, suprantu, mano per vos kelias minutės trys įvarčiai. Kas galbūt lėmė vat, būtent tokią antrojo kėlinio pradžią? Energija, matom, antras mūsų įvartis irgi pelnytas. Tiesiog jiems iki galo į tą situaciją, irgi mūsų polėjas iki galo žaidė, galbūt ten žaidybinis kontaktas, vartininkas leido kamulį, ar nežaidė sėkmingai. Vėl visi tikėjom iki galo, svarbu tikėjimas yra. Tikėjom iki galo pelnėm, vienas antras įvartis, trečias jau, žinot, antro kelnio pradžia ir aš manau palaužė varžovą. Tai tiesiog koncentracija ir tikėjimas tuo, ką darom. Tai pagrindiniai ginklai šiandien buvo mūsų rungtynėse. Atrodo, kad tos koncentracijos nepritrūko ir kai rezultatas jau buvo net 4-0, tai praleistas įvartis, bet vėliau dar ilgas laikas, na, tokia drausminga gynyba, spaudimas. Taip, tai tik parodo komandos meistriškumą, tai žaidėjai tikrai yra patyrę, yra profesionalai, kiekvienas iš jų, kas yra aikštėje, tai jie supranta, kad nesvarbu, koks būtų rezultatas, jie turime atlikti savo darbą aikštėje ir šiandien tikrai galime jas pasidžiaugti, kad neatsipalaidavo tokius esant rezultatai mums palankiam. Žinot, dažnai būna, kuomet palankus didelis rezultatas komandos pildo, bet tikrai vyrai parodė, kad yra aukšto lygio žaidėjai, yra profesionalas didžiosios raidės ir atliko savo darbą beveik be klaidų. Turbūt dar netgi toks papildomas pliusas, kai na, pergalė kaip ir aiški, laiko dar lieka žaisti nemažai, proga ir jaunesniems žaidėjams, kurie turi mažiau tos praktikos pasirodyti, parodyti save. Ir rotavom žaidėjus irgi atlikom ganėtinai ankstyvus keitimus antrą kelnio pradžią, tiek pasaugodami kai kuriuos žaidėjus, nežinom, kad glaustas grafikas, tiek kai kuriems žaidėjom reikia žaidybinio ritmo, eiti vėl į sportinę formą. Ir vėl, žinom, turime, klubas turi dvi komandos, tiek A lygoje, tiek pirmoje lygoje, tai vėl tik grįšime į Vilnių, rytoj jau per pietus laukia rimta dvikova su Šiaulių Akademijos komanda pirmos lygos rungtynės, tikrai bandome rotuoti žaidėjus, kad išvengtume traumų ir kam galime suteikime žaidimo minučių čia.